Jūsų darbų sąraše yra galybė prisidėjimų prie rezoliucijų balsuojant. Nu ir klausykit, čia bent trečdalį pavardinsiu. Dėl Rohinijų, dėl Irako, dėl Šiaurės Korejos, Džibučio, Kiribačio, Maršalo salų ir dar Dievas žino kokių kraštų. Nu nepatikėsiu, nepatikėsiu, kad jūs apie išmanot ir Džibučio, Maršalo salų problemas. Tai kam jūs prie tų rezoliucijų prisidedat? Nu, neišmanot. O be reikalo, o tai išmanau. Todėl, kad kada mes svarstome, rengiame ir balsuojame ir pasirašome rezoliucijas dėl ne Europos Sąjungos valstybių, trečiųjų šalių valstybių, teisingai kaip mes vadinam. Mes dažniausiai juose kalbame apie žmogaus teisių pažeidimus. Taip, mes turim labai daug tų problemų ir Europos Sąjungos valstybėse, bet nepamirškim, kad tos pačios problemos ir dar netgi skaudesnės yra trečiojo pasaulio valstybėse. Europos parlamentas, jis negali dirbti vien tik tai toj erdvėj 28 Europos Sąjungos valstybių erdvėj. Jis lygiai taip pat seka procesus, siunčia politinės žinias dėl procesų vykstančių kito trečiojo pasaulio valstybėse. Ana, lapkričio savaitė, antradienį Europos parlamentas, nežinau, ar jūs taip pat, maisto saugos komiteto nariai balsavo teisingai dėl siūlymo drausti naudoti fosfatus kebabuose. Pone Blinkevičiu, čia apie debesis kalbėjom, čia dabar apie kebabus. Nu, ar jūsų tai reikalas tuos kebabus? Be abejo. Dar ir kaip. Palaukit, tai kad kiekviena valstybė negali susitvarkyti? Visur kebabai vienodi. Negali, kadangi tie kebabai sienų neturi, keliauja iš vienos valstybės į kitą. Kadangi, kaip jūs žinote, yra keletas laisvių pagrindinių, ar ne, mūsų Europos Sąjungoje. Tai ir žmonių judėjimas, darbuotojų judėjimas, paslaugų judėjimas, prekių judėjimas, iškepė kebabai vienoje valstybėje gali nusiųsti į kitą. Ir tai yra, žinot, kodėl labai svarbu? Nepamirškim ir nesupaprastinkim ir nesuprimityvinkim. Tai yra žmonių sveikata. Mūsų Europos Sąjungos piliečių, pusės milijardo Europos Sąjungos piliečių sveikata. Tai vadinasi, jeigu tas kebabas ar dar koks nors kitas maisto produktas bus nesveikas, nesaugus, tai mes apnuodysime europiečius. Tai mūsų ir taip per mažai. Mūsų ir taip, iš tikrųjų, demografinė situacija yra prasta, būkime atviri.